Labas vakaras su jumis, vasario 3-osios naujienos per 5 TV. Šiandien Lietuva oficialiai tapo Europos stabilumo mechanizmo nare. Europos stabilumo mechanizmas tai viena iš pagrindinių kovos su skolų krize eurozonoje priemonių, sukurta po 2008-2010 metais ištikusios ekonominės krizės. Beveik 500 milijardų eurų siekiantis fondas galės teikti paskolas eurozonos šalių vyriausybėms, taip pat kartais galės pirkti obligacijas ir paremti bankus. Mūsų šalis per 15 dienų į Europos stabilumo mechanizmo fondą turės sumokėti pirmąjį savo įnašą – beveik 65,5 milijonų eurų. Iš viso per 5 metus šalis į šį fondą sumokės per 327 milijonus eurų, kasmet mokėdama po 54 milijonus 440 tūkstančių eurų. Už šilumą mokantys vilniečiai nejaučia žadėtos nuolaidos, kuri juos turėtų pasiekti per artimiausius 2 metus. Sostinės šilumos tiekėjas Vilniaus energija sutinka, kad vartotojai dabar moka brangiau ir sako darantys viską, kad situacija pasikeistų. Kol Vilniaus energija gamtines dujas perka ne iš Lietuvos dujų tiekimo, tol nuolaidų šildymo sąskaitoms esą tikėtis neverta. Lietuvos dujų tiekimas buvo atskirtas nuo Lietuvos dujų po to, kai valstybė perėmė visišką įmonės kontrolę iš Gazprom. Skaičiuojama, kad Vilniaus energija pretenduoja į apie 19 milijonų eurų nuolaidą. Numatyta, kad ši nuolaida turėtų būti suteikta patvirtintant dujų kiekiui, kuris iš Lietuvos dujų tiekimo galėtų būti įgytas per 2 metus. Toks laikotarpis nustatytas tam, kad gyventojai nejaustų stiprių šilumos kainų svyravimų. Kultūros paveldo centras paskelbė, kad teisinė apsauga žaliojo tilto skulptūroms yra nereikalinga. Tad ši išvada sustiprina sovietinių skulptūrų nukėlimo šalininkų argumentus. Minėtas dokumentas antradienį pristatomas Vilniuje veikiančiai nekilnojamojo turto vertinimo tarybai. Gavusi išvadas taryba turi nuspręsti, ar skulptūras išbraukti iš kultūros vertybių registro. Kultūros paveldo centras savo poziciją grindžia kultūros ministro Šarūno Biručio pernai pasirašytų įsakymu, kuriuo nurodoma nevertinti objektų, kuriuose esama sovietinių ar nacistinių simbolių. 4 skulptūrų grupės vaizduojančios kareivius, darbininkus, valstiečius ir studentus ant Vilniaus žaliojo tilto pastatytos 1952 metais. Kritikai sako, kad skulptūros yra sovietinės propagandos dalis ir žeidžia žmonės, kovojusius už Lietuvos išsivadavimą iš sovietų okupacijos. Jungtinės Amerikos valstijos apsisprendė dėl ginklų tiekimo Ukrainai. Bent šiuo metu neketinama tiekti ginklų krizės krečiamos Ukrainos kariuomeniai. Mat prezidento Barako Obamos patarėjo saugumo klausimais Beno Rodeso teigimu, sankcijos ir toliau yra geriausia priemonė konflikte daryti spaudimą Rusijai. Vis dėlto minėtas pareigūnas tiesiogiai nepaneigė informacijos, kad Jungtinės valstijos visgi svarsto galimybę dėl ginklų tiekimo Ukrainai. Prezidentas Barakas Obama esą nurodė savo patarėjams nuolat vertinti visas galimybes. Tačiau Vašingtonas ir toliau pirmenybę teikia taikiam konflikto sprendimui. Aiškėja pretendentai į Nobelio taikos premiją. Tai prieš socialinį nelygybę kovojantis popiežius Pranciškus, buvęs Jungtinių Valstijų nacionalinio saugumo agentūros darbuotojas Edvardas Snowdenas, padėjęs atskleisti, kaip valstybėje sekami piliečiai. Tarp pretendentų yra ir Afrikos migrantus gelbėjantis kunigas Musi Zerai, bei laikraštis Novaja Gazeta, kuris kritikuoja Kremliaus politiką ir siekia demaskuoti korupcijos apraiškas. Nobelio taikos prizo laimėtojas paaiškės spalio mėnesį. Nuo vasario 29-osios Lietuvos teatro, kino ir muzikos muziejuje veikia Gražinos Konstancijos Remeikaitės kostiumo paroda. Joje bus galima susipažinti su beveik 40-mečius apimančia dailininkės kūryba. Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejus pirmą kartą šiais metais eksponuoja naujai įsigytus menininkės kūrinius. Ši paroda 2014 metais pirmą kartą buvo pristatyta gimtajame Gražinos Konstancijos Remeikaitės krašte Kėdainiuose. Ekspozicijoje bus galima pamatyti muziejaus naujai įsigytus dailininkės kostiumų eskizus per 50 teatro spektakliams ir kino filmams kurtų darbų. Dailininkės kūryba 2011 metais įvertinta Vyriausybės kultūros ir meno premija. Paroda veiks iki vasario 28 dienos. Lietuvos futbolo federacija pradėjo dalinti A lygos licencijas. Pirmuosius leidimus dalyvauti šalies futbolo pirmenybėse gavo Klaipėdos Atlantas, Marijampolės Sūduva, Utenos Utenis, Kauno Spyris ir Pakruojo Kruoja. Įdomu tai, kad licencijos pirmajame sprendimų etape negavo čempionas Vilniaus Žalgiris. Klubas neįgyvendino finansinių kriterijų. Dėl įvairių priežasčių licencijų dar negavo ir Klaipėdos Granitas,
Trakai, Šiauliai, Gargždų banga ir kiti klubai. Jie artimiausiomis dienomis gali pateikti apeliacijas. Tarptautinė futbolo asociacijų federacija oficialiai patvirtino, jog šių metų rinkimuose į organizacijos prezidentus pretenduos dabartinis vadovas Josepas Blateris, buvęs Portugalijos rinktinės puolėjas Luisas Figo, Olandijos futbolo asociacijos prezidentas Maiklas Van Pragas bei Azijos futbolo konfederacijos viceprezidentas Jordanijos princas Alibinas Al-Huseinas. Jau dabar rinkimų lyderių laikomas penktosios kadencijos siekiantis Josepas Blateris, turintis didžiulį federacijos palaikymą Azijoje, Afrikoje bei Pietų Amerikoje. Rinkimai gegužės 29 dieną. Šiąnakt šalyje laikysis lengvai neigiama temperatūra. Vilniuje šals iki minus vieno. Čia ir kitur rytiniuose rajonuose gali pasnigti. Kitur Lietuvoje kritulių nenumatoma. Rytoj dieną taip pat vyraus 2-5 laipsniai šalčio. Sniegas tikėtinas daugiau šiaurės rytinėje šalies dalyje. Tiek naujienų šį antradienį. Gero ir gražaus vakaro.